Tai lygiai taip pat kaip prieš 20 metų, kai tu įbrendi į jūrą išsimaudyti ir praplaukė tau. Tai aš mačiau tai prieš 20 metų ir aš matau tai vat ir dabar, ta prasme, jie vis dar praplaukė. Taip ir noris pasakyti, kad kartais tie vaikai būna net truputį purvinesni už mano šunį, bet žinau, kad čia yra baisiausias žaidimas, kurį gali pasakyti mamai. Tai. Jeigu taisyklių neparašyta, tai jau reiškia ir ne, nedarysiu. Tai elementariausia yra, nu, ta prasme, kažkaip tai išsiauklėjimas, elementariausias žmogiškumas, kad va, to daryti negalima. Nebūtinai viską mes turim surašyti į taisyklės. Aš manyčiau, kad būtinai viską reikėtų surašyti. Sveiki, gerbiami 15 min LT žiūrovai, su jumis laida Kaip gyvensime rytoj. Iš tikrųjų, kaip mes gyvensime rytoj, už ką gyvensime, kur atostogausime, kur poilsiausime, nes COVID epidemija dar nesibaigė ir mums iš tikrųjų vienas aktualiausių dalykų ir problemų, kaip atostogauti Lietuvoje šiuo metu, kai jūs išvažiuoti ir kaitintis saulėtose Graikijos, Italijos ir Turkijos paplūdimuose yra ganėtinai komplikuota. Šiandien mūsų studijos svečios yra Virginija Vingrienė, Seimo narė, aplinkos komiteto narė ir Skaiva. Bei jos draugas Paskalis. Ar teisingai pristačiau, ar ne? Teisingai. Skaiva yra kinologė, veisėja. Taip. Taip, tai šiandien kalbėsime apie Lietuvos paplūdimius. Kokie tie paplūdimiai, ar jie geri, ar tvarkingi, ar švarūs, ar poilsiaujate Lietuvoje? Taip. Čia vasara. Taip. Aš ne. Kodėl? Todėl, kad Lietuvoje nerandu savo tinkamo paplūdimio, dėl to renkuosi kaimyninę Latviją visada. O čia ne dėl Paskalio, ne dėl šuniukų? Dėl Paskalio irgi. O kodėl? Todėl, kad visų pirma, pradėkime, kaimyninė Latvija paplūdimio turi ženkliai daugiau negu Lietuva. Tai reiškia, jie gali sau leisti turėti ir tuos vadinamus laukinius paplūdimius, kuriuose skirtingai negu Lietuvoje tu su augintiniu gali atvykti ir nieks tavęs neišmes su bauda arba su triukšmu. Lietuvoje negali. Yra kelios išimtis, yra dabar ir gyvūnam padarytas paplūdimys ir Melnaragėje, kuriame teko lankytis, bet atostogom, jeigu šenkuosi ten. Ir plius man krantas patinka, šunis nepaskęsta, nes ten ciklų labai yra. Yra ta problema, prie kurios dar grįšime, tačiau šiandien pakalbėkime apie tai, kaip kokie paplūdimiai šiandien yra ir koks yra vanduo. Atėjo duomenys iš sveikatos mokymo ir ligų prevencijos centro, kad vanduo Palangos moterų pleže ir kai kuriuose kitose vietose Šventojoje ir yra užterštas. Yra užterštas enterokoko žarnyno lasdelių kolonijų bakterijomis, kurios yra pavojingos žmogaus sveikatai. Tai dabar kyla klausimas, kodėl tas vanduo užterštas, kokie yra duomenys jūsų žinomis, ponia Virginija? Na, konkrečių duomenų galbūt neturiu, kas čia konkrečiai teršia, bet na, yra turbūt problemų į didesnę dalimi turbūt žmogus teršėjas yra ir tiek turbūt ir paplūdimuose ir galbūt kažkur atiteka, va, tarkim, na, kažkur nuo kitų, reiškia, nuo nuotekų. Na ir greičiausiai tai, kad paplūdimiuose šiandieną trūksta tikrai na, elementariausių na, higienos objektų, nors kas 50 metrų turėtų būti pagal 92 higienos normą tualetas lauko, na, šiukšliadėžė kas 25 metrai, bet dėja ne visur yra. Tai na, ne vien kalbėkime apie pajūrį, bet tarkim ir aplink ežerus, na, problemėlių turime tikrai. Ir aišku, savivaldybėm kalbantis, jos pripažįsta, kad tikrai tobulėti yra kur, ieško būdų, kaip tas problemas išspręsti. Iš tikrųjų, šią vasarą buvom Kunigiškėse su šuniuku, eini paplūdimiu, eini ten kokius 5 kilometrus į vieną pusę, toliau nuo miesto centro, ir nei vieno tualeto. Nei vieno, tai aš galvoju dabar, kur tie žmonės iš tų prabangių vilų, kur jie eina, kur jie pritupia, kur jie tą reikalą atlieka. Į jūrą? Tai jūs. Nu, gal reikalas nebėgioja žarnyno visos tos bakterijos tai, jūroje tikriausiai. Taip, bet nebėgioja į namus. Ne, tai be abejo, nebėgioja į namus ir tai elementariausiai turėtų būti užtikrintas. Bet jeigu to tualeto nėra, tai čia vadinasi, kas tai yra tada? Tai nu, yra, tada nesilaikoma teisės aktais sustatytų reikalavimų. Jisai privalo būti kas 50 metrų. Ir vanduo turėtų būti geriamas. Tai be abejo, vanduo turėtų būti tikrai neužterštas jokiomis bakterijomis. Čia mes paplūdimiuose tikrai švariuose turėtume maudytis. Na, jeigu tokios problemos yra, na, jie turėtų būti turbūt na, uždaryti, ne. Turi lankytis tokiuose paplūdimiuose. Kitas dalykas, ką daryti žmonėms, tarkim, ar ne, nuėjo ir jie nu, kažką nu, neturi kur nuėti, pritupė, užėjo už medžio, ten padarė ir... Nu taip, suprantu, tai jie... Nu, ką jie turi daryti dabar, kaip jausti žmogui? Blogai jaustis, tikrai blogai. Jis turi susirinkti, kaip mes šuniukų kakutį susirinkti, ar ką nu, turi daryti? Iš principo turėtų būti taip. Taip turėtų būti, taip turėtų būti, kodėl nu, negalim gi nes, palikti. Kokia bauda Skaiva yra už šuniuko išmatų palikimai? Tai man atrodo, jeigu nebe pirmą kartą, tai pagauna arti 175 eurų. Taip.
Ne, kažkas tokio. Kažkas tokio, o žmogui, jeigu pagauni turėtų žmogui... būti dvigubai, nes, nu, bet turėtų būti bauda, ar ne? Nu, aš manau, kad čia turėtume mes sureglamentuoti šios atsakos. Bet tu įsivaizduok, tai yra nusilbinga, tavo jų orumas yra pažemintas taip, vien taip, tai, kad tu turi tūpti kažkur taip, taip, krūmų taip. Tik dėl to, kad nėra toaleto. Ir dar tu turi tada rinkti, ir dar nėra šiukšliadėžės, tu turi su savo tuo maišiuku dar kokius kelis kilometrus eiti ir nešti, apsimest, kad čia šuns, nors šuns prie tavęs nėra. Taip. Ne, tai čia yra viešųjų tualetų klausimas, tikrai būtų išspręstas ir na, kelsiu šitą klausimą būtent sveikatos srities specialistų rate. Tai reiškia, savivaldybės turės arba nubrėžti paplūdimių ribas, kur yra tos normų laikomas, ar ne, arba tos paplūdimius uždaryti, ar ne? Nu, taip, jos turi užtikrinti. Viena kolegė pažįstama iš tarp kitų savivaldybės tarnautoje parašė Facebook'e tokį postą, sako, girdžiu Palangos paplūdimį poilsiaudama, kaip viena mama tupdo, sako, vaikelį ant smėlio, tu čia daryk, padaro, sako, užkasa, sako, ačiū Dievui, kad, sako, ne vandenį, kaip anksčiau būdavo, sako, tai nors tiek mes esam pažengę, tai valstybės tarnautoje, vaikas tai, darantis. Tai yra, aš esu pati klaipėdietė, aš užaugusi esu prie jūros ir mano visa vaikystė tikriausiai ten prabėgo. Tai lygiai taip pat kaip prieš 20 metų, ta pati viena traumatiškiausių dalykų, kuris gali nutikti, kai tu įbrendi į jūrą išsimaudyti ir praplaukė tau. Man teko matyti, tai aš mačiau tai prieš 20 metų ir aš matau tai vat ir dabar, ta prasme, jie vis dar praplaukė. Nu, tai čia yra ir ne vien čia tik tualeto trūkumas, čia yra žmonių sąmoningumo trūkumas. Ta prasme, kad praėjo 20 metis, o mes atsiprašant, kai kurie iš mūsų nesugebėjo nekakoti jūrą. Bet turbūt šunų mylėtojai jaučiasi diskriminuojami, nes jeigu mus baudžia, ar ne vaikų iš paplūdimio, kodėl žmonės gali teršti gamtą? Bet jeigu žmogų iš tikrųjų problema, nu reikalas tikrai priešpyrėsi neturi kur eiti. Aš neteisinu nieko, pirmiausia tai, kad neišspręsta problema. Ne. Čia jau savivaldybės šitą užtikrinti. Nu, iš tikrųjų, komiška situacija, kai nysu šunim per miškelį, per nuo pajūrio, nuo jūros traukia ir galvoja, kaip čia neįlipti į tą papirėlį žmogaus ten kažką tai padaryti. Nu, tai iš tikrųjų, tai yra ir jokinga, ir graudu yra iš kitos pusės. Ir dar, kai tada iš vaiko atvažiuoja, reiškia, tu žinai, kad parašyta, kad meras, reiškia, su dronais gaudo, vaiko šunis atvažiuoja apsauga, sako, jūs čia privalote išeiti, nors ten keli žmonės matosi, tave nusibasęs kažkur toliausiai, ir tave išvėja iš to paplūdimio kaip kokį nusikaltėlį. Buvo daromi reidai ir buvo baudžiami žmonės su šuniukais. Buvo tokiais kaip paskalis. Nu jo, bet čia šeimininkas, jisai atsakingai susirenka. Nu, yra tų, kurie nesusirenka, bet kurie tai visokių žmonių yra, žinai, tai vieni daro jūrą, kiti nesusirenka tą, ką padaro jų šunis, o dažniausiai kenčia tie, kurie viską susirenka taip, ir taip, viską būtent. Tvarkosi. Ir dar juos apšaukia kiti. Ir pavyzdžiui, aš šitą patį šunų paplūdimį, aš nelabai esu linkusi eiti dėl vėl tų pačių žmonių, kitų nesamoningumo, nes net ir tam pačiam šunų paplūdimį yra taisyklės, kad nu, tu esi atsakingas su savo šunį. Tu turi jį laikyti ant pavadėlio arba užtikrinti to, kad jisai ten nepadarytų kažkokios žalos kitiems žmonėms. Nu, nėra dar pas mus to. Nu, nėra. Ta prasme, aš rizikuoju atsivedu savo šunį į šunų paplūdimį, išeiti iš kastų šonų kokio nors gučio ar pradutės, kuri ten tiesiog, jį labai gerų. Tai va, dabar Facebook'e buvo diskusija, mes irgi ten vieną kompaniją parašė, kad mes paleidžiam, kai faina, visi šunys laksto, kai jis sako, aš nenoriu, kad lakstytų. Taip. Tarkim, aš irgi nenoriu, mano šuo tikrai nieko nei puls, nei darys, jisai žais, bet aš nenoriu, vien vardant tų taisyklių, ką mes jas priėmėm, kad šunį privaloma vedžiot su pavadėliu, kam tos taisyklės priimtos. Man pavojingiausia yra tie žmonės, kurie tau iš 200 metrų rėkia, jis nekanda, reikia jam susisuka ir jis įkanda. Ir jis turi dantis, reiškia taip, viskas, man to užtenka. Jis tai bendrauja dantimis, žmogus įsigando, pakėlė ranką, iškėlė streso hormoną. Arba vaikas, nieko vieniems smagiau, bėgantis ir klikiantis vaikas, kurį reikėtų ne šunį iškart įsijungia, pagauk, kai faina. Nu, nesvarbu, kad vaikui trauma paskui 5 metam į priekį, kad jo užšoko, žinai, ir pervertė. Tai apie pležus kalbant toliau, istorija, Skaiva važinėjo į Latviją, aš buvau išsitrėmę savo šunį toliau į Italiją. Ten pamačiau, ten nuėjau ir ten, žodžiu, wow. Aš paskutiniai paplūdimiai užsienį, kur teko pabuvoti su šunim, tai buvo Splitas, Kroatija. Ten yra absoliučiai visiškai laisvai žiūrima, kas liečia augintinius. Tu ateini, atsiguli ant gulto, tau iš karto atneša vandens dubenėlį tavo šuniui. Ir niekas nesako nei pusės žodžio, kad šuo eina maudytis, šalia maudosi vaikas, šalia maudosi šuo. Ta prasme, taip, mes šunį prižiūrim, nepaleidžiam ten bėgti prie svetimų žmonių, niekas nieko nepasakė. Tai vat mano patirtis buvo tokia, kad kur tu čia pabandyk ateiti su šuniu, net ir ne sezono metu būna, kad Klaipėdoj išeini pasivaikščiot, kada jau ten nu, kaip ir galėtum, ar ne, nėra draudžiama. Vis tiek atsiras koks nors piktas bambantis dėdė arba teta, kuris paaiškins, kad čia mano vaikai per tą smėlį praėjo.
Tai taip ir noris pasakyti, kad kartais tie vaikai būna net truputį purvinesni už mano šunį, bet žinau, kad čia yra baisiausias žaidimas, kurį gali pasakyti mamai, tai dėl to taip ir nesakau. Bet taip, jau gyvūnas nėra purvinas, ar neprižiūrėtas gyvūnas, tai yra vienas iš švaresnių dalykų, ką jūs galėtumėt paimti ir paglosti. Ne, tai mes žinom puikiai, kadangi ir pati gyvūną turiu, tai puikiai suprantu, bet vat, dėl grįžtant prie tų pačių taisyklių, tai na, vaikų žaidimo aikštelės, aišku, nėra leidžiama šuniukų, tai čia mes tą turim irgi suprasti. Be abejo, bet bambančių mes visą laiką atrasim turbūt. Tai dėl tų pležų taisyklių prisiminiau vieną tokį, vat, tam pačiam paplūdimį būnant, man atrodo, net ten vos ne pirmą dieną, aišku, paplūdimį su skėčiai, su gultai, šuniukas ant savo tą turi gultelį, turi bliudelį, po to jisai ten maudės, matyt, prisilakė to vandens suraus ir jam... Jam, žodžiu, suviduriavo. Taip atsitiko nelaimė ir galvoju, Jezau Marija, kas dabar bus, reikia čia kažką valyti, tvarkyti, bėgu į tą būdelę, ką čia dabar man daryti. Išlėkė veterinaras, Jezus Marija, nepergink, viskas bus sutvarkyta, to iš šuniukui tabletytė, ten kažkokia tai nuviduriavimo, išrašo dar reiškia, daugiau tablečių duoda, sakau, reikia sutvarkyti, nepergink, sako, mes viskas tvarkysim, čia jums atsitiko nelaimė, susijaučiam. Taip. Žodžiu, va taip, sako, eikit dabar, gerkit vandens, nusiraminkit, čia nieko neduokit valgyt, va taip ir išlydėjimus. Nu taip, mes turime dar kur aukti. Tobulinant visas taisyklės. Kol bus taip Lietuvoje. Nu, aš esu gal optimistė labiau, aš manau, kad metas pradėti daryti. Nu, reikia padaryti. Tu prasme, kad dabar taip paplūdimiai gerbiamas ministras Aurelijus Veryga panaikino tą normą, kuri draudžia gyvūnus vesti paplūdimį. Įkalė ten hebra merai lentą, ar ne, gyvūnai, va ir viskas. Jūs eikit ten ir lakstykit, kaip skaiva sako. Ne, turi būt taisyklės, turi būt tvarka kaip gatvė. Taip, turėtų būti taisyklės. Kurios parašytos, būt kažkas prižiūrėtų ir pležą, galbūt reikia išnuomoti kažkokiai tai organizacijai. Nu, kažką reikia daryti. Simbolinį mokestį paimti. Nu, čia idėja yra irgi gera, galbūt ir dėl to paties mokesčio, kaip jūs minėjote, vat, veterinaras tenai būdi tai ir vaistai ir sutvarko ir visa kita tai kainuoja. Be abejo, aš manyčiau, kad mums taisyklės turėtų pakoreguoti, kaip ir gyvūnų laikymo taisyklės yra ir galbūt gyvūnų paplūdimėje taisyklės arba tose pačiose taisyklėse reikėtų įrašyti. Ir savivaldybės turi būti atsakingos už tai, kaip ir, na, bet aišku, savaime matote, dar nėra sutvarkyta pati higiena žmonėms, bet čia yra dar daira, kur aukti labai... ir aš manau, kad imsimės tos iniciatyvos tikrai dirbti. Čia labai gerai yra idėja padaryti mokamą paplūdimį su, vat, minėtų, ten, tarkim, ir veterinarinė priežiūra, ir kažkokiu tai tvarkytoju, kuris... Tai jūs manote, kad reikėtų atskirų paplūdimį su gyvūnais? Atskiras mokamas, tarkim, paplūdimys, kurį įėjimas nuo šuns vieno galėtų būti mama kažkokia kaina. Teisingai ir sakėte, šuo yra prabangos, jau kaip sakant, taip. Na, taip. Gyvūnas ar... Taip, šuo yra prabangos dalykas. Jo, dalykas jau, tai čia tas aspektas. Bet šiandieną, pavyzdžiui, Palangoje ar ten Neringoj, tai yra ta, reiškia, kad atskiri paplūdimiai su šunimis ir ten atskiri paplūdimiai, kur jau yra draudžiama eiti, reiškia, į juos, tai šiandieną yra. Na, iš tikrųjų, išspręsiu problemą, nes vėl aš tas pačias Kunigiškės, nes ten vienintelė vieta, kur su šunim galiu ten palakstyti. Nu, išeini iš tos miestelio, eini, mašinos važiuoja, šaligatvė nėra, tu ten šukinėjai į vieną pusę į kitą, šiukšliadėžių nėra, maišiukų jokių nėra, kol tu nueini ten pležą, ten tu tualetų nėra. Nu, galvoju, nu kada mes išjudėsim iš to tokio mirties taško, tokio jovalo? Po truputėlį, vat, iškeliant tokius klausimus, mes galime judėti, gal anksčiau jie nebuvo taip keliami labai, reiškia, aktualiai, bet aš manyčiau, kad čia mes tikrai pradėkim nuo pirmo žingsnio ir tie klausimai. Kaip jūs ir minėjote, va, būtent dėl tų pirmųjų, reiškia, dėl higienos normos patobulinimo, panaikinant tą griežtą draudimą paplūdimiuose vedžioti šunis, jau čia jau pirmas žingsnis padarytas, tai ir pirmin toliau galime eiti ir ieškoti tokių komfortiškesnių sąlygų. Aš skaitau senesnius duomenis, čia Palangos, reiškia, moterų paplūdimyje, Liepos 6 dieną nustatytas 1,1 karto didesnis negu leidžiama higienos normoje žarninių lazdelio kolonijų kiekis. 100 ml vandens, o Šventosios moterų paplūdimio maudykloje viršijo leidžiamas normas 1,7 karto. Tai ką daryti tokiais atvejais, kai mes turim nešvarų vandenį? Jūra, tai juk nėra ten uždara kažkokia, tas vanduo susisiekia su kitais pležais, tai tas nuteka tos blazdelės, kurios yra labai pavojingos. Tai be abejo, tai galima... šie visuomenės sveikatos specialistai, jie tikrai privalėtų uždaryti, jau tikrai negalima šito daryti. Tai įsivaizduokit, jeigu mes dabar turim šitą COVID, ar ne? Ir jis po truputėlį, kiek šiandien, didėja, auga po truputėlį ir gali vėl užsidaryti. Ir vėl mes visi plūstelsim. Dabar plūstelėjom kur prie Žerų, prie Neries, prie... Ir COVID-ą pasidalinsim. Jo, ir važiuosim į paplūdimį, į Palangą,
į šventąją ir ten visi pradėsim teršti. Įsivaizduokit, kas bus, jeigu negalėsim ten maudytis. Šitą klausimą tikrai iškelsiu būtinai, nes nu, kaip mes dabar saugomės nuo COVID-o, karantinų skelbiam, dezinfekuojam rankas ir štai maudomės tokiuose užterštuose vandens telkiniuose. Tai čia yra tikrai problema. Jeigu viršyje nustatytas normas, tai iš principo turėtų būti tikrai jisai uždarytas. Bet aišku, čia na, vėlgi problema ir mūsų pačių sąmoningumo, kaip ir Skaiva sako, jeigu jau ten tokių dalykų tenka pamatyti jūroje, nu tai čia, kaip sakant, nu, ne, ne kažkas tai būtų užtikrinti savivaldybės. Politikai vis tiek, turbūt mes su Skaiba norim jūs prispausti, spausti truputėlį. Spauskite. Tu prasme, nu aš suprantu, kad visi ten talentą pakabinom, ten tų tualetų nėra, bet nu, reikia taisyklių, ar ne? Bet jūs manote, kad jau žmonės nėra tokie sąmoningi, iš tikrųjų, nu, kad jeigu taisyklių neparašyta, tai jau reiškia ir nedarytum. Tai elementariausia yra, nu, ta prasme, kažkaip tai išsiauklėjimas, elementariausias žmogiškumas, kad va, to daryti negalima. Nebūtinai viską mes turim surašyti taisyklės. Aš manyčiau, kad būtinai viską reikėtų surašyti taisyklės ir nustatyti tam tikras nuobaudas, kurios yra vienas iš tokių, nu, gal skamba siaubingai čia iš mano lūpų visai, bet taip, tai taip, ką tu gali daryti, ko tu negali daryti ir tada viskas labai, ir viskas yra labai aišku, ta prasme, jeigu tau bus parašyta, kad už kakojimą jūrą yra 50 eurų bauda, nu tai gal tu 500, turbūt, arba 500, nu, tai. Bet jūs įsivaizduojate 21 amžiaus Europos Sąjungos valstybėje tokie už kakojimą. Skamba labai, ne, nu, skamba, tai tikrai, žinokai, pasidaryti reklamą vėl per visur, tikriausiai per visas kitas Europos valstybės. Kaip yra, tarkim, Amerikoje atrodo taisyklės, kad skalbimo mašinai negalima gyvūnų skalbti. Kažkaip gal juokingai skamba. Bet jos iš niekur nekuriamas tos taisyklės, jos yra kuriamas pagal gyvus, rimtus faktus ir tai nėra jokinga, nes atsiranda visokių žmonių. Viskas čia turi būti viskas labai kompleksiškai, nes mes dabar taip šnekam lyg ir va čia. Nes daug metų šnekam, tai turi būti kompleksinis dalykas. Visų pirma, turi būti tam žmogui užtikrinta vieta, kur aš galėsiu tai padaryti, kad man nereikėtų tai daryti vandenį arba daryti krūmuose. Sąlygos. Taip, ta prasme, gali būti bauda ir aš tada jau žinosiu, kad man jau jeigu bėdų bėda ir nebėra kur dėtis, tai aš miške už tai gausiu ten 50 eurų baudą, o jūroje gausiu 500, bėgu į mišką geriau. Nu čia toks labai, labai vaizdingas. Bet ta prasme, aš norėčiau irgi atėjus į paplūdimį turėti galimybę tai padaryti negaunant baudos. Aš norėčiau turėti galimybę nueiti po dušu. Aš norėčiau tokio komfortiško poilsio ir manau, kad nu, visi mes to norime. Taip. Mes neturim tos krantinės tokios begaliniai ilgos, kad jau pas mus čia nebūtų įmanomas. Taip, tai mažai yra. Mes turim labai mažą paplūdimio ruožą, kuri tikrai būtų įmanoma pakankamai gerai sutvarkyti ir tikrai mes turėtume žymiai fainesnį poilsį. Jungtinėse valstijose. Pažiūrėk, Kezu, kaip tvarkinga visur, žolytė, autobantai, greitkeliai tvarkingi, pasižiūri. Ženklas šalia kelio, už šiukšlinimą reiškia, va taip, nuoruką numetė į kamerą, nufilmavo, kas nors pranešė, ant tave nufilmavo 500 dolerių. Jo, tai va tos taisyklės, jeigu jau griežtai surašant, ko negalima, iš karto įpareigoja ir sankcijas numatyti. Tai ir nu ir va, prašau, pasižiūrėkit, pasidaro taisyklės, ar ne, pasirenkat baudas ir tada už tos pinigus padaro dušus ir tulikus. Galbūt politikai prieš rinkimus bijo tų tokių, kad sakys, va, mokame paplūdimiai, ką jie čia padarė, viską privatizavo, bet mokamas, jeigu būtų vienas kitas, nors tai manau, kad daug žmonių eitų tikrai ten su gyvūnais ar net be gyvūnų, jeigu būtų mokamas paplūdimys su tualetais, gerai sutvarkytas, tvarkingas, gražus, tai manau, kad tikrai. Bet tai čia nebūtinai privatus, tai turėtų būti, galėtų ir valstybinis, kad jeigu nori su šuniuku nueiti prabangiai. Šuniukas, ne šuniukas, aš turiu labai puikų pavyzdį, atsiprašau dabar, kad pertrauksiu prieš kelis metus, dabar bijau sumeluot, prieš 2-3 metus, tie mokami paplūdimiai Vilniaus rajone, tai yra prie ežerų, jie tikgi atsirado. Ir mes, kai atradom vieną kitą iš pradžių, ta prasme, tai buvo rojus žemėje, nes ten buvo vos keli žmonės, nes nu, kaip tu mokėsi, taip, siaubas, maudomės, kur norim, čia dabar liepia pinigus mokėti už tą patį ežero krantą ir ten tą patį gultą. Tai čia buvo prieš kokius 3 metus, viskas šiais metais mes ten nebetelpam. Nes žmonėm jau per tuos 3 metus įsikirto, kad tas mokamas paplūdimys kaip tik yra pliusas, nes tu tvarkingoje aplinkoje, visai normaliai įsikuri, turi čia ir bariuką šalia kažkokį, tai ir gultus šalia, ir už tai verta mokėti. Tai dabar sakau, tie mokami paplūdimiai vos talpina savaitgaliais, tai iš vis ten yra siaubingai daug užgrūsta. Tai čia, manau, tas mokamų paplūdimių klausimas jisai išsispręstų per kelis metus. Priešina visuomenė iš principo, nes matote, pagal konstituciją, tai nu, visi gamtos talkiniai, ten turėtų, gamtos vietovės turėtų būti prieinamos visiems. Vat lygiai taip, kad jeigu pakrantėj turi nu, sodybą savo, tu turi 5 metrus palikti prieiti prie vandens telkinio. Nes, nu, tai bet paslaugas, gal galima išnuomoti. Taip, kaip ir sakiau, jūs norite
tualete prabangiai, su šuniuku, dušą. Tai va tau, tualetas, dušas, gultas, galimybė naudotis. Veterinaras šalia. Tualetą, kurį išvežat, viskas. Aš su to sutinku. Ponia Virginija prisižadėjo daug dalykų, kiek tada liko iki kadencijos galo. Labai gerai jums žadėta, ne? Prieš finišą. Tai man atrodo, kad dar... sunku pasakyti, ar suspėsiu iki kadencijos pabaigos, matote, čia taip greitai niekas nesidaro, aš pati norėčiau rezultato greitesnio. Ačiū miloms pašnekovėms, ačiū Virginija, ačiū Skaibu. Tai štai, šiandien šia tokia gražia gaida ir tokių nuostabių vaizdų, netikėtų ir įdomių, baigėme mūsų transliaciją. Ir sėkimės Lietuvoje, mylėkime gamtą, gerbkime vieni kitus ir viskas bus gerai. Iki pasimatymo kitą kartą.